klasikinis kokteilis Bee's Knees ir didžioji Titaniko nelaimė. Kažkas čia gali būti susiję. Tai viena iš dviejų pagrindinių teorijų teigia, kad galbūt šį kokteilį 20 amžiaus pradžioje galėjo išrasti tokia viena moteris vardu Margaret Tobin Brown. Jinai buvo turtinga našlė ir turėjo dvi gyvenamąsias vietas. Vieną Prancūzijoje Paryžiui, o kitą JAV. Tai būtent migravo tarp JAV ir Prancūzijos. Na ir vieni teigia, kad šį kokteilį Margaret išrado Paryžiui, vaikščiodama po barus, kurie tuo metu labai išpopuliarėjo, nes buvo skirti tik tai moterims. O kiti teigia, kad Margaret šio kokteilio receptą į Paryžių jau atsigabeno iš Amerikos sausojo įstatymo laikotarpiu, kurį būtent Paryžiui ir išpopuliarino. O prie ko čia Titaniko nelaimė? Tai istorijoje Margaret Tobin Brown, jinai dar gerai žinoma kaip neskęstančioji Molly Brown, Unsinkable Molly Brown. Tai yra, jinai buvo viena iš keleivių, kuriai pavyko išgyventi po didžiosios Titaniko tragedijos.